Nu, dviratuk, laikykis, laikykis. Ką, bičiuliai? Tikiuosi, buvęs vlogas patiko. Toliau nuotykiai Tokijui tęsiasi. Kadangi man nepavyko patekti tą Digital Art Museum, bet man viena sekėja parašė, kad yra kitas, tas pats brandas, Steam Lab, Planet, planetos, irgi turbūt Digital. Iš nuotraukų atrodo gerai, tai nusipirkau biletą, poryt eisiu, kai neklystu. Tai kaip ir gerai, vadinasi, dar ne viskas prarasta. Dabar čia biškį tokią masovką patekau. Tokia šita street, populiari gatvė šita. Ir einam pažiūrėti iš tiesų saldumynų. Pasižymėjęs vieną taštą, kur tipo labai populiarų saldumynai visokie, saldumynų parduotuvė. Aš beveik dabar užrišau saldumynus. Nuo Zelandijos pabaigos, ta prasme minimo dviračio, tai suvalgiau vieną bandelę, kelis sausainius, vienas dviejus ledus, principe viskas, nelabai daugiau kažkur cukrų naudojau, tai katinu, tiesiog eksperimentas. Bet galvoju, nu tokį gal reikėtų paragauti jų kažko tokio saldaus. Einame iki Toti Candy Factory. Ačiū visko. Suvenyro. Reikės nupirkti tėvam lauktuvių. Ar pasižiūrėt kažką. Wow, čia visko. Krepė. Strawberry. Višnaitės, braškytės. Suknelės. Kostiumai. Kostiumai tai įspūdingai atrodo. Bum, su tokio apsirengi ir mini po tokiu ant dviratuko. Gerų, o beveik kaip aš atrodo. Wow, atrodo tai kosmiškai. Kiek? Visi netoli 800. 8-900. 7-800, jo, už tokį. Už tokią dozę. Kas čia gaunasi mūsų pinigais? 7-80. Net 5 eurų nesiekia. Štai už tokį. Prasme, jisai mano plaštakos dydžio, žinok. Toksai mesi. Jo, tai va, visi pitakėlis. Nu, gera kaina. Manau, kad gera kaina. Nu, tai jau kadangi esu tokioj vietoj, tai reikėjo išbandyti. Tai užsisakiau 48 šitas. Tai 5 eurų ir 4 centai. Tik tai, kad viskas susuka, va tokia. Gaunasi porcija. Bon appetito. Geras. Čia kuo toliau, tuo daugiau žmonių eina savo. Jo, saldumynai, tai čia nemažėja. Čiūros rimtos. Štokio ilgio čiūrų nematęs. Va, visi šitie gėrimai kainuoja realiai eurą. Dabar pasižiūrėjau, kursas pasikeitė, buvo 159, dabar lygiai 160 yra 1 euras. Tai va, tai tik tais pora buteliukų yra po 108, jo, 108, visi kiti 105, 102, 100 kem, tai visi po 90 grubiai euro centų kainuoja. Tai tas mane stebina, nes jeigu taip paimtume bet kokį turbūt aparatą Lietuvoje, tai nu, tie gėrimai nėra tiek labai pigus, kad būtų mažiau negu euras. O čia viskas, vat, po 8 centų kolo. Ir, aišku, kortelė neišeina man atsiskaityti, nes čianais, nors čianais jau gal reitų, nes ne visų yra ta viza. Bet aš kadangi turiu dabar smulkių, tai smulkių sumėtų, tai. Ir
šito aparato tai rasi visą miestę kas 5 minutės, tai labai patogu eina tiesiog pasimti, atsivesinti ir tiek. Niam, niam. Atvykau į Shibuya Sky. Toksai bokštelis, nuo kurio atsiveria gera panorama. Bet kaip ir visą laiką, čia nais irgi išpirkti jau šiandienos visi biletai. Kaip ir, nebent gal dar įmanoma nusipirkti, nežinau. Bet rašo, kad sold out. Nu, realiai čia taip eini ratuku ir pasižiūri panoramą viso Tokijo. Jo, bet viskas sold out. Čia restoranai žemiau yra. Irgi su vaizdu, bet ne visi restoranai. O jo, tai dabar jau kelis taškus susirezervavau datas į priekį, kad jau žinočiau, kad tikrai gausiu priėjimą. Tai bus vienas kitas bokštas dar čia ryt ar poryt. Ir paskui dar viena kita vieta irgi užsirezervavau. Susimokėjau, nes jo, čia tenais principe bet kuri įstaiga ar kuri yra bilietas jau turi žiūrėti, ar tikrai yra tų vietų, nes jeigu free, tai okei, ta prasme sukas tas ratas ir galėsi ateiti ir prieiti, bet jeigu yra tik tais kažkokia bilietai, iškart reikia žiūrėti rezervacijas, nes sakau, kiekiai tai nežmoniški. Nu va čia dalis, ką galima pamatyti. Jo, tai visai neblogai, tik tai kad į tą jo apžvalgos ratą nelabai pakliuvau šiandien. Lėkiu jau čia suvalgiusi kokį rameną ir viskas, ir to noriu anksčiau atsikelt ir anksčiau dieną pradėt, tai nenaktinėsiu. Radau čia tokį vieną restoranėlį, kurio kiekvienas pilnas ir jų pilna. Tai va tokią dozę užsisakiau, kažkokią koldūniukai. Kas šiaip ką pastebėjau, kad dažniausiai jie neturi visiškai gėrimų pasirinkimų. Alus, sakė ir Coca-Cola. Arba netgi būna kažkoks, tarkim, tenais vanduo su greipfrutais ir jie alkoholį įpila ir jiems čia visiškai norma, sakau, ne. Tai žodžiu, taip su atsigėrimais ir sultimis, tai pakankamai taip sunkiai. Nu, bent tokiose restoranėlėse. Jau ten apie kavą, tai net nešneku, bet šiaip čia nemažai. Kavos visokių kavinių, tai populiaru. Bet taip pat, sakykime, sodos gėrimai, tai taip, sakau, liksiu su vandeniu. Man įdomu šitas. Šūdo. Mėsa, kopūstai. Žodžiu, koldūniukas. Mano valgyt, mano apetito. Labas rytas, dabar 4:29 ir mes keliaujam į žuvies turgų. Tikiuosi, ten pavyks man įeiti su tom visom rezervacijom ir panašiai. Ir pasižiūrėsime, kaip vyksta labai senas tradicijas turintis Tuno aukcionas. Nes kiekvieną rytą tarp 5 ir 6 būna pardavinėjami tunai, vyksta aukcionas tarp pirkėjų. Ir kas pasiūlo didžiausią kainą už tunus, tas ir nusiperka. Tai įdomu pamatyti ir kiek skaičiau, tai vienas toksai būtinų dalykų tokio, ką būtina pamatyti. Tai
galvoju, kodėlgi ne. Ir paskui iš karto galėjai eiti dar ir į žuvies restoraną, kur iš karto šviežės sashimi ir visi kiti jūros gėrybės. Ten planuoju papusryčiauti. Tai man iki tos vietos pusvalandukas, tai biškiai anksčiau atsikėliau. Taip sunku, kai kėliausi iš tiesų. Tik tais 4 valandas miego. Čia į bičius kapuoja dviratį. Bet smagu, vien dėl to, kad nėra mašino. Tu gali truputį ramiau prasiminti po Tokiją. Jo, Japonija yra ko pamatyti. Visokių dalykėlių. Šilta, o žinai, kad visą laikį gali sumaikę šeit ir bus karšta, bus šilta. Nu, naktį nukrenta iki 28, gal 26, o dieną tai visą laiką plus 30. Dabar tai dar. Nėra dar tos kepyklos. Saulė neišlindus. Dar visai maloniai tas vėjukas. Pangis aš toks, kadangi aukcionas trunka tik tais 1 valandą, tai... Tikiuosi, suspės. Restaurant area. Nu, ženkliukų biškį galėtų būti daugiau. Bet yra gera. Čia tokie labirintai. Visas šitas didžiulis pastatas tiesiog žuvies turgus. Wow, nice. Turbūt man daugiau neišeis prie įtarčių. Na, dar išeis. O, kaitumai. Prapjauti visi. Čia nes atšildyti jau. Tie dar tokie baltai pašalia. Jo, čia nes daugiau man nepavyks nusileisti, nes nu čia tik tais autorizuoti žmonės gali įeiti su leidimais. Bet jo, gigantės. Žuvelės. Panašiai taip atrodo. Antrą nakties išdėliau žuvį. Ketvirtą ryto jau apžiūri. Ir 4.30 aukcionas prasideda. 7 ryto dar čia prekybą paleidžia. O čia nais ana pusė yra. Čia viską fasavimą ruošia. Lietukai dėžutės. Nes va, kiekviena dalis turi savo sekcijas, tai tuo didžiausia. The fresh sailing. Ir tada jau kitos jūros gėrybės. Skirtingose aukštose. Trečias, antras, pirmas. Spaudinimai. Taip ir Google Translate žiūriu. Backless, Backami, Backshimo, Brain, Chin, Kama, Žarbelly, Belishimo. Tai turbūt teoriškai, kuo raudonesnė mėsa, tuo yra jinai ir brangesnė. Turbūt esat matę skirtingų tunų asfalių ir tada galvoju, ar čia tikrai tas tikras tunas, bet matomai, vat, kaip ir jo, tiesiog kitos dalys šviesesnės, turbūt jos ir pigesnės yra. Aš vakar buvau tokiam turgui,
tokiam prabangesniam, tai, taip prasme, tokio raudonumo tuną mačiau. Tai ten, nu, blemočki, toksai gabaliukas, 30-40 eurų. Tenais, ką žinau, 200 gal gramų gabaliukas, buvo tokio. Tai atitinkamai matyti ir, jo, kažkaip nesusidūręs, atrodo žuvis, tai kaip ir plius minus, nu, žinai, papilvėka tokia riebesnė gal būna, bet visa kita daugiau mažiau kaip ir vienoda. Bet tunai pakankamai aiškiai yra išskiriamo zonos ir turbūt čia vis tie pirkėjų profai žino, kiek ko ras toje žuvyje. Tai dabar vyksta apsižiūrėjimas ir aš kaip suprantu 5.30 prasidėjęs tas tikras aukcionas ir maždaug pamatysim, ką čia per teliką rodo, kaip riekoje siūlo kainas, žodžiu, filmas. Turbūt čia nelabai ką girdėsim per tą stiklą. Bet va, jau grupė atėjo, tai matomai nieko nepraleidau, nes galima pirkti ir tipo turą. Bet, ką aš žinau, jeigu čia vis tiek gali tik stovėti už to stiklo, tai pasižiūrėsiu pats vienas, plius japoniškai nesuprasiu, ką jis man čia sakys. Čia nais rašoma, kad 1966 Japonai jau ištobulino traukinių sistemą ir pasiekė su traukiniu greitį iki 100 km per valandą. Nu, mums jau tas norma, bet tuo metu dar tikrai nebuvo norma ir tuo metu galėjo žymiai greičiau transportuoti šviežią žuvį iš uosto tiesiai čionais į marketą. Tai jo, jiems, sakykime, tas greitas transportas buvo ne tik dėl susisiekimo, bet dėl ir pačios, nu, maisto ir žuvies kokybės. Tai vat. O jau dėžės paruošė. Ir šitas žuvies turgus, tiksliau, nu, turgus aukcionas iš pradžių buvo kitoje vietoje. Jo startas buvo 1935 dar. Realiai, jo, 4 metų prieš antrą pasaulinį karą. Ir tuo metu tik tais 6,4 milijono gyventojų buvo Tokijoje. O realiai dabar yra 10 milijonų plius. Bet paskui laikui kažkuriais metais persikėlė į šitą teritoriją. Visa žuvies centras išsivystė geležinkelį šalia esantis, tai žodžiu, viskas pamodernėjo per tuos visus metus. Nu ir jo, iš tiesų už kiek čia 11 metų šitas žuvies turgus švęs šimtmetį. Šiaip iš tiesų, kiek skaičiau, tai šitas fish marketas ir šitas aukcionas yra vienas brangiausių aukcionų pasaulyje. Tuomet pasižymė jisai. Ir rekordinė suma už vieną vienetą bluefin tuno buvo sumokėta 3 milijonai dolerių. Amerikos dolerių. Tai iš tiesų, kaip bent teigiama, kad būtent šito aukciono šis aukcionas labai reguliuoja ir pasaulinės tuno kainas, tai turi didelę svarbą pasaulio rinkai. Ir kiek supratau, labai didelį įtaką kainos ir priklauso faktas dydis, bet kitas dalykas yra, ant kiek yra riebalo, kiek yra pačio riebalo žuvyje. Tai matomai ir yra tos galūnės pelekas galinis nupjaunamas ir pagal tai gali įvertinti pirkėjas, kiek to feto yra pačioje žuvyje. Tik jis nežinau, ar jį vertina ar nevertina. Turbūt, kad brangesnė žuvis yra ta, kuri liesesnė, tai kaip suprantu, turėtų būti mažiau riebalo. Automatiškai to žuvies vertė ir kyla. Tai kaip ir jau nedaug laiko liko, vos kelios minutės ir teoriškai turėtų prasidėti aukcionas. Nu, čia didesnės susibūrimas vyksta. Kažkaip suprantu, čia skirtingos sekcijose, skirtingi ir aukcionai. Ten prie tų šaldytų. Tenais kažkas vyksta. Tenais kažkas vyksta. Jo, čia vyksta aukcionas. Tai iškelti pirštai rodo atitinkamai kokią kainą sumą. Vienas, du, trys, keturi, kiek pirštų iškelia atitinkamai yra. Ir skirtingos pinigų sumos.
Nu ką, aukcionas realiai pasibaigė, žuvis išdalinta, o čia nais išskirtinis egzempliorius, kuris buvo pagautas 86 metais Japonijos vandenyse ir tai yra didžiausias pagautas tunas čia nais, kuris taip pat buvo ir aukcionė. Tai jo čia nais yra duomenis, ilgis 2 metrai 88 ir beveik 500 kg. Jo, o už kiek parduota, neparašyta. Bet jo, dydis kosminis. Su to, kas susidurti po vandeniu, žiauru. Tam pačiam turgui atėjau paragauti žuvytės. Tai vat, turim tuno, turim lašišos ir ikrų. Visas podukas rimtas. Kaina 15 €60. Atrodo labai gerai. Po pačių ryžiai, šartas podas todėl, bet skonis tai, to prasme, next level. Žiūrėk, manau. Nu, buvo geras. Ir maistas geras, ir reginys neblogas, tikrai, nu, prasme, geras reginys. Gal norėtųsi tiesiog pamatyti tuos tunus, bet, nu, taisyklės yra taisyklės, kaip matėt. Net jeigu ir už pinigus perki turą, vis tiek, nu, tu negali tiesiog įeiti į tą turgų ir būti tarp tų kitų pirkėjų tuno. Tai, jo, patirtis gera ir iš tiesų, jo, kai skaičiau būtent apie Tokiją, tai va, šitas turgus buvo vienas iš pirmųjų punktų, ką turiu padaryti Tokijoje. Pamatyti tą... Pamatyti va šitą aukcioną ir iš karto po to va paragauti šežios žuvies, sušių, nu, žodžiu, jūros gerybių. Biškį prispangęs dar nuo ryto, nes mažai miego. Bet jo, tai manau, susitiksime kitam vloge. Aš toliau keliauju. Ir ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėt. Čiau.